Verpena. Įsiklausykit, koks poetiškas vardas. Verpena. Taip, ir mums daugeliui Lietuvos žmonių jis yra kaip ir naujas, nors kelmiškiams kasdienybė. Verpena tik tai 3 kilometrai iki Kelmės. Ir kada važiuoji iš Šiaulių link Kelmės, po dešinę pusę matai miglose stovinčią bažnytėlę. Štai jinai. Ji tarsi gyva, todėl kad į metus vyksta 4, 5 arba 10 pamaldų, bet jinai vegetuoja. Ir kada pasižiūri jos istoriją, randi taip pat daug ko įdomaus, pamokamo ir labai lietuviško. Bet vėl grįžkim prie verpenos. Istoriškai apie verpenos praeitį tarsi nedaug. Čia būta ir dvarų, čia būta ir dvarininkų, kurie ir finansavo, ir prižiūrėjo čia gyvenančius žmonės, ir bažnytėlę tą statė. Ir apačioje teka upeliukas, Verpeliukas. Taip įdomiai skamba. Ir kaip pasakojama, čia netgi mistinės vietos yra. Nors niekur neparašyta, kodėl jos mistinės. Taip, Čigonkalnis. Pasakoja žmonės, kad už 3 kilometrų čia yra kalvelė, kur kažkada tai buvo galvojama, kad daug turtų yra užkasta. Buvo kasinėjama, rasta buvo daug archeologinių dalykų ir aš neku iš senovinių laikraščių atsiminimus, bet nieko nerasta. Paskui buvo dar vienas kalnelis, o trečiasis ar ne Liepkalnis. Pasirodo, ant jo buvo pastatyti 2 kryžiai ir 1 koplytėlė. Kodėl? Todėl, kad naktimis ten vaidendavosi. Aš neku apie mistiką. Ir toliau pasakosiu, nes paprastai mistikos atsiranda tose vietose, kur yra kažkas tai vykę, kažkas baisaus, kažkas tai iki galo nesuderinta, bet mokslininkai nieko negali apie tą dalyką pasakyti. Bet žmonės pasakoja, bet į pasakojimus negrįžkim. Dar sykį žvilgterkim į šitą bažnytėlę ir pasižiūrėkit, kad aš vėl protingai negalėsiu šnekėti, nes iki šio laiko nežinau, ar čia bažnyčia, ką rašo Wikipedija, ar čia yra koplyčia, ką rašė visais laikais visi dokumentai nuo 1775 metų. Pirmąsyk paminėta. Taip pat yra paminėta, kad didikai Valavičiai, kuriems tuo metu priklausė čia buvęs dvaras, 18 šimtmečio viduryje pastatė čia koplyčią. Ir būtent pirmą sykį, pasikartosiu, ji buvo paminėta, kad 1775 metais jie čia atsistojo ir nuo to laiko, kiek čia buvo vizitatorių, dokumentuose visur pažymėta. Bet pasižiūrėkite architektūrą. Vėl papasakosiu tai, ką netgi kelmiškiai ir netgi istorikai nepamato tol, kol nesuveda architektūros ir datų. Pasižiūrėkit. Architektūra tarsi nieko ypatingo. Gana santūri, liaudiškos statybos kūrinėlis. Tačiau pirmas reikalas, kas krenta į akis, tai yra medinė kopija Kelmės mūrinės liuteronų bažnyčios, kuri buvo pastatyta 1600 kažkuriais pirmaisiais metais ir data labai įdomi. 1767 metais Kelmės liuteronų reformatų bažnyčia lyg tai turėjo gaisrą,
ji kurį laiką buvo remontuojama ir to remonto metu 1775 metais iškyla šitas pastatėlis, tiksli kopija. Matot, kaip įdomu. Mums visiškai nežinomos tos aistros, kurios už nugaros vykdavo ir architektūrą formuodavo. Nusišneko? Ne. Einam toliau. O dabar pasižiūrėkit keletą senovinių piešinukų iš tos pačios vietos darytų. Matot, galaunės piešinukas reprodukuotas iš lietuvių liaudies meno išleisto tarpukaryje. Matot, visiškai nepakitęs pastatukas. O štai rodau kitą. Taip Adomo Varno fotografija. Nebent tik matosi čia stovėjęs koplytstulpis ir medžiai kažkada tai nunykę. Bet kuo skiriasi? Nebent tik tai pagrindinės įėjimo durys pakeistos. O daugiau viskas išlikę. Štai kodėl ir noriu dar sykį paminėti ne tik įkūrimo datus, kurias aš kelius kart minėjau, bet ir kad 1877 metais čia buvo padarytas kapitalinis remontas, tačiau bažnytėlė išliko tokia, kokia ji buvo ir statybos metu. Ir dar įdomu, apie liuteronus aš jau šnekėjau, o dabar pašnekėsiu apie katalikus. Taip. Nors mes įpratom viską automatiškai žiūrėti kataliko akimis. Pasižiūrėkit. Kaip ji funkcionavo 19 šimtmetyje, išliko aprašai, bet pasirodo 20 amžiaus pačiuose pirmuose metuose 1901–1908 metais ji buvo pagrindinė Kelmės katalikų bažnyčia. Taip, buvusi šita koplyčia buvo, pakaitalas, nenoriu taip sakyti, bet realu. Kada statėsi Kelmės šita dabartinė raudonų plytų mūro bažnyčia. Ji buvo konsekruota 1908 metais ir visą statybos laikmetį čia visi Kelmės miestelio ir katalikai ir taip žmonės melsdavosi ir Dievą garbindavo, kas ir yra įrašyta šitos bažnyčios istorijoje. Taip kad su kelmiškiais ir su Kelme daug bendro ir gero būta. Tai, kad bažnyčių šventoriuose stovi kryžiai, tai yra natūralu. Tačiau šitas kryžius yra nepaprastas. Pasirodo, jisai atsirado, o dabar vėl viską iš naujo pasakosiu. Karo metais apylinkėse vyko aršūs mūšiai ir žmonės senieji prisimena, kad daugybė žuvusių vyrų lavonų gulėjo apie Verpeną. Ir iškilo mintis, kad juos reikia palaidot. Ir prašau, buvo nutarta palaidot šalia bažnytėlės. Tai, taip sakant, kapinių teritorijoje, šventoj teritorijoje. Ir būtent čia buvo suvežta, nepasakysiu kiek, bet ne 10, ne 20, eina 100 šneka. Čia buvo palaidoti nežinomi žmonės. Ir pokario metais vėl visokie neaiškumai, buvo norai tuos kareivėlį vieną kitą atkasė, vežė į Kelmę, į visas smulkmenas lįst negaliu. Bet štai senieji žmonės prisiminė šitą reikalą. Ir tai, kad tas parašytas žuvusių atminimui stovintis kryžius rodo ne tik tai vietos gyventojų moralę, bet ir mano lietuvišką moralę. Ir jeigu dabar atvažiuoja čia per metus kartą iš Ukrainos ar iš kitur kareivėlių tolimi giminaičiai tam, kad čia pasimelstų, aš didžiuojuosi.
nors ir jaučiu tą skausmą, kurį mano žemė yra išgyvenus, tam, kad mes būtumėm gyvi. Dar vieną dalyką norisi parodyti, ko mažai ką žino netgi iš jaunosios kartos, niekad nėra girdėję. Apie šitą koplytėlę, kuri buvo pastatyta vietos kapinaitėse. Savo laiku buvo kapinės. Ir žinoma, jos su laiku nunyko. Ir va štai šitie keliukai iš abiejų pusių taip eina per žmonių palaidotas kaulus. Ir šitas reikalas leidžia vėl mums suklūsti. Nes jame, būtent šitame urbanistinėme sprendinyje dažnai išlenda mistiniai reikalai. Ir tai, kad aš žinau vienur ar kitur girdėtas pasakojimus apie vaiduoklius, bet iš kitos pusės aš išgirstu pasakojimus ir apie netikėtus įvykius, kuriuos žmonės prisimena iki Antro pasaulinio karo įvykusius ir dar anksčiau. Žiūrėkit, smulkmenėlė. Pasakojama, kad šita bažnytėlė turi savyje kažkokio šventumo ir neabejoju, kad tai yra sąšaukas su anais palaidojimais. Ir kad čia galima ir vienu ir kitu atveju pajusti tą dievišką ranką. Viena moterėlė prisimena savo močiutės pasakojimą, kaip buvo einama keliais apie šitą pastatėlį. Ir viena mama paauglį berniuką keliais nešė apie bažnytėlę tam, kad padėtų, nes berniukas visą savo vaikystę negalėjo eiti. Ir visi stebėjosi, kad tokį, paauglį berniuką kojos velkasi, būna visokių keistuolių. O indusykius apnešus keliais, staiga berniukas sako, paleisk mane, mamytė, aš eit galiu. Jis atsistojo ir krypuodamas pradėjo vaikščioti. Žmonės nustebo, tie, kurie žinojo visą šitą. Ir matot, Verpenos bažnytėlė vibruodavo visą laiką tokiais dalykais, kuriuos man, kaip marksizmo mokslus baigusiam žmogui, gali sukelti tik tai šypsenėlę. Bet šypsenėlės nebeišeina parodyti. Todėl, kad susiduriam su tokiais reiškiniais, kuriuos ir ufonautai nepaaiškintų, o gal paaiškintų. Šnekant liaudiškos architektūros požiūrio, taip tikrai matosi nesudėtingas pastatas, matosi tas keturkampis bokštas ir, kaip matot, dar sentimentai iš tarpukario. Gontais dengtas stogas. Ir būtent tas medžio apipavidalinimas, pasakyčiau toks architektūrinis, jam suteikia tos romantikos, kurią sako mūsų akys, kuri vėl savotiškai gražiai įsiriša į mūsų lietuvišką peizažą. Dar viena smulkmenėlė. Pasižiūrėkit į bokštelius. Kaip matot, bažnyčia turi vieną pagrindinį bokštą, bet bokštelio viršus, pažiūrėkit, koks jisai elegantiškas. Yra dar to baroko plastikos. Bet kaip gražiai, kad ta plastika ir ažūrinis kryžius savotiškai kontrastuoja. Ir būtent pasižiūrėkit į kryžiaus smulkmenėlės. Tarsi matematika jame įprojektuota. Ne tik tai dieviškasis pradas. Galima keletą žodžių šnektelti ir apie kitą bokštelį. Ir beje įdomu tai, kad jie buvo pastatyti jau dabar, 21 amžiui restauruoti. Bet
kaip nekaip vėl savotiška romantika, susišaukianti su mediniu pastatu ir blizgančiu iš praeities metaliniu umbu. Galima pasakoti ir toliau, bet žinot ką, užeinam į vidų, čia labai šunys loja. Pastato interjeras taip pat gana savotiškas. Žinoma, planas, aiškus, keturkampis. Kaip matot, presbiterijoje ir yra įkurta zakristija, galimas toks sprendinys. Bet kada akis pradeda ieškoti altorių, galima pritempti, kad ji yra su 3 altoriais. Tačiau tie altoriai, patys matot, ne tie tradiciniai, kuriuos mes įpratom matyti, kaip pagrindinės puošmenas, kaip pagrindinį vargonų gaudesį mūsų akims. Matot, ir Kristus, ir gana kuklus sprendinys apačioje, o štai šoninių altorių vietoje matom daugiau altorių imitaciją ir Marijos atvaizdus. Ir jeigu dešinėje pusėje, matot, Marija turi sąšauką su Aušros vartų Marija, tai po kairę pusę jaučiasi jau šiuolaikinio dailininko tvirta ranka, kur pavaizduota turbūt šventoji Ona, o galbūt ir Marija, nes kaip nekaip tai yra Onos vardu pavadinta šita šventovė. Dar kai ką parodysiu. Žiūrėkit. Interjeras, tarp kitko, apdaila jo išlikus taip, iš 1775 metų, nes nei tinkas, nei apdaila nebuvo panaudota visus 2,5 šimtmečio, kiek egzistuoja dabar šitas pastatėlis. Kaip nekaip ir rąstai, ir vienur kitur tas įskilimas tų medžių, bet tai ne tik romantika. Savaip tai yra šilta, kada matai šitą medį kažkada tai baigusi savo gyvenimą ir pradėjusi naują prieš tiek daug laiko. Taip pat galbūt reikėtų atkreipti dėmesį ir į lubas. Lubos jau kartą, matosi, būta remontuota. Bet galima šnektelti ir apie Kristaus kančių seriją. Tai jau matosi vis tik 20 amžiaus amatininkų kūrinėlis. Kaip nekaip, jisai harmoningai įsipaišo į aplinką ir apie jį daug šnekėti nereikia. Gal dar trupučiuką apie apdailą šalia altorinės dalies. Žiūrėkit. Prie kairiojo altoriaus vietos, kurios mes stovim, matom dabartinio dailininko stilistinį piešinį ir apie jį vėl pasakot neverta, nes gyvenimas yra gyvenimas. Nereikia užmiršti, ir noriu dar tą priminti, kad funkcionuoja šitas interjeras labai retai. Į metus per Velykas, per Kalėdas, per Jonines, per kitas žolinės šventės įvyksta pamaldos. Bet daugumoje čia yra tuščia. Ir tai, kad kažkas tai jį puošia, man savaip malonu. Ir dar toks malonumas. Žiūriu į apdailą. Tarsi nieko ypatingo, pasižiūriu į pagrindinę plokštumą, kurioje visų žvilgsniai būna nukreipti pamaldų metu. Ta pati apdaila. Matosi, kad tai jau yra 20 amžiaus pačios pradžios rekonstrukcija, kaip nekaip
trupučiuką švaresnė, bet nustembi dėl dar vieno dalyko. Šnekant apie pagrindinį altorių, niekas nežino, kokia paslaptis, netgi kelios paslaptys slypi šitame nukryžiuotame. Pasakojama, kad po to, kada žmonių lėšomis buvo pradėtas interjeras tvarkyti nepriklausomybės pirmaisiais metais, nenoriu sakyti 1995-aisiais, kur užfiksuota jau aiški data, pasakojama, kad vietos kunigai atvežė medinę Kristaus skulptūrą ir buvo pradėta ne tik skulptūra, ir kita atributika iš palėpių surinkta, žmonių išsaugota karais, marais ir tarybiniais laikais. Ir būtent viena iš vietos menininkų, Lina vardas, apsimė restauruoti tikrai suvargusią medžio skulptūrėlę. Ir dabar, kada žiūri į ją, taip, čia ta pati. Atrodo, tarsi tai būtų gipsinis kūrinukas, ne? Tai buvo labai rūpestingai ir moteriškai pabandyta restauruoti ir kita technologija, kad šitą skulptoriaus plastiką vėl padarytų gyvą. Ir netgi tie dvasiški, kurie kažkada tai matė ją visiškai suvargusią medinę skulptūrą, nustebo, kada pamatė tą kūrinį. Bet pasakosiu apie šitą skulptūrą dar toliau ir dar įdomiau. Tarp kitko, ar jūs žinot, kodėl jinai pasvyrus? Tokių dalykų galima pamatyti bažnyčiai. Bet labai įdomu tai, kad būtent šita restauruota skulptūra, šneku kaip dailininkas, buvo pritvirtinta prie kryžiaus ir kada ėmė jau maketuoti, kaip tą vietą tvarkyti, staiga mato, kad kryžius nebetelpa į numatytą vietą altoriuje. Apačią liktai pripjauti reiktų, bet viršus trukdo, viršų pripjauti, vėl atsiranda klaustukų ir atsitiktinai, o gal neatsitiktinai, viešpas pakvietė Kelmėj buvusi klieriką Egidijų Venskų, kuris pasiūlė: sumaketuokim, pastatykim šitą kryžių palenktą į priekį. Ir jį mes matom dabar. Ir pasižiūrėkit, jis yra ne tik skulptūriškai gyvas, bet labai gražiai yra pasakę kai kas iš čia apsilankiusių užsienio turistų. Šitas Kristus tarsi gobė čia susirinkusius žmonės. Smulkmenėlė, psichologinė smulkmenėlė. Aš galiu šnekėti apie profesinį sprendinį, bet čia aš jau matau dvasinį sprendinį. O iš kur ateina šitą dvasinį sprendinys? Iš dvasios, iš kokios dvasios? Štai aš vėl pradėjau šnekėti dieviškai. Įdomu. Ir štai klieriko Egidijaus Venskaus pavardė neatsitiktina. Egidijus Venskus, pasirodo, yra mūsų visos programos rėmėjas. Būtent rėmėjas to proceso, kurio negali pasigirti šalia mūsų Lietuvos esančios kitos valstybės, kitos tautos. Virš 100 bažnytėlių. Kas liepia šitą dalyką daryti? Nepasakysi, kad tai Egidijaus užmanymas. Tai yra mano tautos užmanymas. Mes susidedam iš Egidijų, iš Kęstučių, iš Vilių, iš Jonų, iš Maryčių ir Bronyčių.
Štai mūsų jėga. Vėl grįžkim į eksterjerą. Pasižiūrėkit, ji trupučiuką bažnytėlė kryptelėjus į dešinę pusę. Matot? Tai vėl viena iš tų savybių, kurių dažnai nebepastebim, o atvažiavus nauja akimi matosi. Grįžtant į interjerą, dar porą žodžių pasakysiu apie choro vietą. Žiūrėkit. Kaip matot, vargonų nėra ir abejota ar būta. Vis tik kaip ne kiekviena koplyčia savo leisdavo tai. Bet netgi savo medžio šviežumu, tai pasakyčiau, taip pat susišaukė su interjero rekonstrukcija, kuri galėjo būti, aš tik spėlioju, vis tik 20 amžiaus paskutinį dešimtmetį. Ir filharmonija stovinti, reiškia, muzikinis reikalas vis tik tai nepražuvęs. Ir kaip matot, akustika. Keista, bet pasakojimo metu jaučiasi vis tik kaip gražiai medžio interjeras atspindi tiek šneką, tiek muziką žmonėms. Už šią savybę, kažin ar verta 18 šimtmečio statybininkus pagirti, bet kaip ne kaip. Ir giedojimas, ir kunigo žodžiai pasiekė žmonių ausis. Ir širdis taip pat. Lengva prognozuoti, kad mūsų interjeras yra iš 18 šimtmečio išlikusiais rastais papuoštas. O vietos Jadvyga, čia gyvenusi moterėlė, papasakojo vieną įdomų dalyką, kad tik atrodo, kad tie rastai yra išlikę iš to laikmečio. Tiksliau sakant, jie yra išlikę. Bet prieškaryje tai buvo padengta, sakyčiau, tapetais. Ir po to, kada vyko čia sandėliai ir bardakai, minėjau tą žodį, atsiprašau, ir kada buvo numatyta šitą šventovę vėl padaryti sava, kada buvo plėšta, sutvarkyta, staiga pamatė, kad čia nepaprastai bjauru. Ir kad sėmenys, visokie chemikalai jau buvo tiesiog kiaurai per medį perėję. Ir nepaprastai daug gerų moteriškų ir vyriškų rankų valė, tvarkė, krapštė netgi su šakutėmis ar su peiliukais, kad viskas būtų išvalyta, sutvarkyta. Ir tai, kad mes jaučiamės dabar kaip namuose ir jaukiai, reikia pasidžiaugti tais žmonėmis, kuriuos niekas nevarė. O pareiga, o iš kitos pusės širdis, o iš aukščiau dar kiti jausmai liepia šitą dalyką daryti. Buvo pilni kumbikormos tie pakraščiai. Sėmenų pagrindė. Sėmenų, kumbikormos. Na ir paskui miške dirbau kokį 15 dienų muziejum. Turėjau arklį. Su arkliu trakdavom į krūvas, veždavom iš mišką ir smagu, labai patenkęs dirbau. Nežinau, kas mane traukė, bet galvodavau į dieną į naktį apie bažnyčią tą. Viską reikia sudėti iš naujo. Tik tos sienos buvo visas miltinas, buvo kumbikormas su sandėliais. Pasakysiu, apie 40 žmonių tada kartu dirbom, verpeniškiai. Žinoma, verpeniškiai, čia nieks netėjo mums. Visi padėjo, visi kas galėjo, lėkėm, plėšėm, dirbom ir į sveikatą ir aš per tą bažnyčią pagijau. O šiaip tai tikrai visiems verpeniškiams šiandien labai turėtumėm padėkoti
Ir jie visi geranoriškai, labai geranoriškai padėdavo, neatsisakydavo nei vienas. O dabar užlipkim į chorus. Stop. Pasižiūrėkit, kaip gražiai ir kartu netikėtai atrodo šita, paveiksluose įkomponuota ornamentika. Man tai yra moteriškas braižas. Nesvarbu. Bet būtent ta ornamentika vėl savotiškai ir labai gražiai susišaukia jau su dabartinė epocha. Šnekiu apie madas, bet šneku ir apie ornamentiką, kuri neišeina iš mados. Nors skirtingi braižai, skirtingos epochos ir skirtingi dailininkai kūrė. Įdomu. Papasakosiu dar ir tarybinį laikotarpį. Žinoma, jisai nėra labai poetiškas, iš kitos pusės yra taip suprantamas, kad norisi ranką pamojuoti ir per ją užduoti. Pasirodo, pokario metais buvo prieita išvados, kad geriau, kad šitas pastatėlis nebūtų nuverstas, bet iš jo būtų padarytas sandėlys. Trąšų sandėlys. Ir kiek yra žinoma, panašiai iki 1980 metų viduje buvo bardakas, o čia aplinkui buvo naujos statybos įvestos, taip kad tiek vidus, tiek aplinka palaipsniui išnaikino čia buvusią tą sakralinę aplinką į tas senasias kapinaitės. Bet į pabaigą apie kokios 1988 plius minus metus buvo iškelta viena mintis, kad girdi šita 200 metų senumo, jeigu ne senesnė, medžio bažnytėlė, taip pat girgždanti, netikusi, gal ją vertėtų į Rumšiškes pervežti. Ir kada pradėjo čia važinėti iš Kelmės arba iš Šiaulių jau istorikai, mokslininkai, ir buvo pradėta galvoti, kaip ją ten išversti ir perstatyti ten, žmonės staiga sukylo. Neleisim. Neleisim. O gal ir neleisim ir viskas. Ir kas gavosi? Būtent šitas vajus sukėlė žmonių tarpe norą atstatyti šitą bažnytėlę. Galbūt aš čia dar vieną kitą datą patrukdysiu, bet kiek žinau, apie 1984 metus vis tik tai buvo numatyta sandėlį likviduoti, bet geranoriškai. Ne per partinius komitetus, ne per kolūkio pirmininkus, kurie visą tą dalyką taip pat širdimi suprato. Ir būtent vidus buvo paliktas tvarkyti vietos žmonėm. Tolesnė istorija šneka, kad nepriklausomybės laikais jau buvo numatyta pradėti ieškoti būdų, kaip tą bažnytėlę padaryti gyvą. Ir tarp kitko, žmonių iniciatyva buvo stumtelėjimas vietos valdžiai, rasti lėšų ir tai, kad ji buvo iš naujo perkalta medžių lentelėmis, uždengtas naujas stogas, šitie gontai, kur matom, tai buvo vis tik tai kaip ne kaip
valstybės arba vietos vadovų iniciatyva padarytas remontas. Netgi išlikę fotografijos rodo, ant kiek gražiai suspindėjo aplinka. Bet tik buvo pirmasis stumtelimas. Pinigų pritrūko. Ir štai dabar norisi nusimti kepurę. Aš ją paliksiu čia. Prieš vietos žmonės. Savo jėgomis buvo ieškoma pinigų ir vidaus interjerais. Ir visa aplinka tai buvo jų kūryba, jų finansavimai, jų patriotizmas. Ir tebūnie dabar atrodo, kukliai ir retai pamaldos vykstamos. Užbaigiant pasakojimą, dar sykį norisi žvilgtelti į aplinką ir matai, kad verpena stovi aukščiau tos linijos, kurią mes suprantam kaip horizontas. Vis aukščiau, aukščiau, aukščiau. Ir grįždami dabar prie bažnytėlės silueto, dar sykį pasižiūrėkit. Kokia elegantiška, graži ir nepakartojama. Tiek savo stogo siluetu, tiek medžio apdaila, tiek šito barokinio bokšteliu. Matot, kokia graži mano lietuvėlė.